Sveiki, ar esate girdėję žodį žioplaklaidį? Beveik nebejoju, kad ne. Jį neseniai sugalvojo vienas fizikos mokslų daktaras ir jis, turiu galvoje tą žodis, man labai patiko. Mintis vesti pamoką apie žioplaklaidės kilo daktarei Ritai Miliūnaitei. Jos nuomonė, žioplaklaidėmis tiktų pavadinti visokias per neapsižiūrėjimą, visai netyčia rašto darbuose paliktas klaidėles. Kiekvienam jų pasitaiko, nesakoma, kad nuo žioplumo vaistų nėra. Vis dėlto pažiūrėkime, kokios tai klaidos, kaip jų atsiranda ir kartu su kalbininke Rita Miliūnaite pasvarstykime, kaip galėtume jų išvengti. Pirmiausia, dėl žioplaklaidžių tekstas gali pasidaryti nerišlus. Pirmiausia, pakalbėsime apie tuos atvejus, kai yra praleisti žodžiai. Antanas Baranauskas parašė poemą Anykščių šilelis, kurioje jis savo gimtinės kraštovaizdį seniau ir dabar. Praleistas žodis, reiškiantis veiksmą, ką Baranauskas darė, turbūt norėta pasakyti, pavaizdavo, nupiešė. Sakinys gali būti nerišlus, jeigu nesuderintos žodžių formos. Be meilės artimam žmogui nebus ir kilnių veiksmų, puošiantys kasdienybę. Reikėtų sakyti, be meilės artimam žmogui nebus ir kilnių veiksmų, puošiančių kasdienybę. Dar vienas sakinių nerišlumo atvejis – ne vietoj prijungtas pažyminios dėmuo. Taigi žmogus myli gamtą, kurie yra jo namai. Turbūt norėta pasakyti, taigi žmogus myli gamtą, kuri yra jo namai. Arba taigi žmogus myli gamtą, savo namus. Dar daugiau pavyzdžių. Škėma savo kūrinyje vaizduoja sunkią poeto emigranto dalį, kuris ilgisi tėvynės. Norėta pasakyti, Škėma savo kūrinyje vaizduoja sunkią poeto emigranto, kuris ilgisi tėvynės dalį. Slides jis pasigamino pats, kurias išdrožė iš medžio. Slides jis pasidarė pats, išdrožė iš medžio. Antra žioplaklaidžių rūšis – išrasti žodžiai ir jų formos. Remsiesi – turėtų būti remsiuosi šiais kūriniais. Gėdojame – turėtų būti gėdame tautišką giesmę. Nebėjimi – nebėjimi į galvą. Lietuva pasaulio žemėlapyje – turėtų būti Lietuva pasaulio žemėlapyje. Vietininką rašome su E. Jeigu suabejojate, kokia turi būti žodžio forma, nepatingėkite pasitikrinti žodynę. Trečia žioplaklaidžių rūšis – akies klaidos. Ne vietoje atsiradę arba dingę rašto ženklai. Ramiai pažiūrėjus tikrai atrodo keistai, bet tokių apsirikimų pasitaiko net apie abiturientų rašiniuose. Pasižiūrėkime, kaip atrodo, kai mes praleidžiame raides, paukščiukus, kai neparašome taškų, rašome kablelius, ne vietoje. Taip pat nemotyvuotai rašome nosines. Daug pavyzdžių nerodysiu, kad netyčia nesusipainiotumėte. Kaip šių visų žioplaklaidžių išvengti? Visų pirma, susiplanuokite laiką taip, kad parašius rašto darbą, to laiko liktų perskaityti teksto korektūrai. Skaitykite atidžiai, bet nesigilinkite į turinį. Žiūrėkite, ar sakiniai rišlus, ar visi žodžiai aiškus, ar nepraleidote raidžių, skyrybos ženklų, ar neprirašėte jų per daug. Sėkmės jums!